Sport in. Jonai, tai ką valgėt, gėrėt už tokias muzikas? Nieko, nei valgėm, nei gėrėm, paprasčiausiai kaupėmės, koncentravomės, išmanom šitų ir varžybų vertę ir stengiamės iš visų jėgų, kad turėtume šansą žaisti finale. Tai mūsų kartai, mes dabar turime įrodinėti, kad mes kažką irgi sugebame, ne tik senoji karta, bet truputėlį aktyvės žmonės, kurie skeptiškai labai išlydėjo. Jonai, trečiam kelinį, baigiantis trečiam kelinį, tokį naglą dėjimą norėjot padaryti, norėjot galutinai varžovus sužlugdyti? Paprasčiausiai, ką aš žinau, kažkas visiem durmių minčių šauna. buvo toksai, bet ką aš žinau, kaip jau atsitinka, sugalvojau ir dėjau, ką jau laisvas buvo. Taip jau atsitinka, kad... Po to piktai atsisugote iš Arčio, kažką pasakėte? Kad nieko nesakiau, jisai iš tikrųjų, šiandien iš tikrųjų buvo labai kaip pasakyti, ta kova buvo tokia, galėčiau pasakyti, sąžininga, tiek visi žaidėjai stengiasi daryti ką geriausiai, bet tikrai nežinomavo, nedarė nieko, taip kad čia jie kaip ir tokie, tos šalės daugiau žaidė savo grupėje, kur kad žinomos kaip provokatoriai ir taip toliau, tikrai to nebuvo, tikrai žaidėm krepšinį, visi abi dvi komandos, nebuvo net apie ką kalbėti. Paprasčiausiai buvo bauda ir nėra čia ką kalbėti. Koks buvo jausmas, kai jau suvokite, kad žaisite finale? Ką pagalvojate pirmiausia? Nieko, jausmas, kaip pasakyti, aišku, jausmas geras, bet dar turim kai ką nuveikti, dar turim pabandyti pasiimti tą auksą. Tai tokį kelią jau nuėjom, tai tikrai negalim jau pasiduoti ir ten džiaugiauti ir švesti anksčiau laiką. Dabar baigėsi tos varžybos, 5 minutės pasidžiaugėm, viskas, einam ilsėtis, einam ruoštis, tiksliau pradžiai žiūrėti kitas varžybas, kas laimės ir po to ruoštis rytoj finalą. Skaitėte Popovičius linkėjimą? Ne, iš tikrųjų neskaičiau. Tu prieš jums? Neskaitau iš jūsų, ką jūs rašo, ką ten kas rašo. Ne, jis pats rašo. Neskaičiau tikrai. Ne, prieš varžybas stengiasi neskaitinėti tokių dalykų, ką ten linkė, kas ir ten kas sako. Jena, turbūt varžovo nesirenkat, bet pačiam, kaip atrodo, prancūzai geriau, ispanų finale. Kažkas saldžiau laimėti? Nežinau, aišku, galbūt saldžiau būtų laimėti prieš ispanus. Paprasčiausiai, bet abi dvi komandos yra tikrai stiprios ir reikia žaisti prieš bet kurią komandą, jeigu nori kažką, jeigu nori to medalio, auksinės spalvos reikės prieš bet kurią žaisti. Nesvarbu, nepasirinksi čia abi dvi komandos, tik kad jau šiandien nepasiduos kausis, o kai bus, prieš tuos eisim ir kausim, tai sveiki. Jonai, pats užsiminėt, kad ne visi tikėjo su komanda, kad reikia priimti, ar dėl to tas patikimas dar dabar malonės? Aišku, malonės, nežinot, visą laiką maloniau, kai žmonės peikia kažką ten, jis sako, netiki tavim, užčiaukas burną, eini dirbi ir parodai visiems. Po to žiūrėsim, po to tie patys žmonės stovės jau sutikime turbūt. Rankas ištiesim. Ką darysim, taip jau ir. Mes per mažai šalis iš tikrųjų esam, kad tokius dalykus darytume. Pavydėtume kažką tai darytume ir nepalaikytume vieni kitų. Ačiū.